Treneri, jūsų mintis po rungtynių? Mes neteisingai pradėjom rungtynės. Pradėjom taip pasyviai, sakyčiau, gynyboje, nors tikrai labai akcentavom, būtent kaip mes jas pradėsim, kiek duosim agresijos. Žinom, kad turim šiek tiek daugiau rotacijos ir to plano sąlyginai neįvykdėm pradžioje. Tai ta pradžia buvo tokį toną nustatėm, tai taip ir nuplaukėm. Antroji pusėje patys matėt, kažkoks bėgis persijungė, kažkiek buvo daugiau agresijos, kur viskas aukštyn kojam, bet kai kurios detalės, kai kur sėkmės nepritruko, pramesti baudos metimai. Iš po krepšio keli visiškai nesuprantami, tai kas galėjo būti aišku ir kitaip. Bet čia yra kaina, už ką tu moki. Mes, pasikartosiu, negalim šitai pradėti rungtynių. Transliacijos pabaigoje, kai rodoma grafika, procentų ir taip toliau, į akį nenori krenta tritaškių pataikymas ir kaip jūsų minėti baudų metimai. Kas jūsų manimų galbūt lemia tą tokį, tikrai prastą pataikymą šiandien? Galima spėti, kad psichologija baudų metimai, taip. Tai mes absoliučiai nesureikšminam tom nei treniruotėse, nei kur, kad tu tiesiog turi susitvarkyti, meti baudos metimą, netrukdamas turi jį įmesti. Kokie demonai galvose pas vieną, pas kitą aš nelendu, bet kaip ir sakau, pats ne vienus metus žaidžiau ir žinau, kad geriau šitų dalykų neliesti, nekalbėti, nei kaip mesti, nei ką daryti. Ar ten mes galim tik patarti, kad yra ritualai, galbūt padaryti ritualus kažkokius. Ir baudų procentas taip, jisai pas mus yra netoks, kokį norėtume matyti. Tiesiog reikia tvarkytis psichologiją. Ačiū ir sėkmės.